Prašau tarybą balsuoti dėl vardinio balsavimo. O kam? Taip matosi, kas kaip balsuoja. Aš norėčiau, kad balsavimas būtų užfiksuotas ties kiekvieno pavardę, kaip jis balsavo. Ir kviečiu tarybą dėl to balsuoti. Gerai. Taryba turi balsuoti. Tai ar dar bus pasisakančių? Roma? Gerbiami tarybos nariai, dėl ko iškyla šiandien šitas klausimas? Dėl to, man atrodo, dėl bailumo, dėl neturėjimo stuburo ar panašiai. Jeigu būtų gerbiamas direktorius labai tvirtai pasakęs, taip ir taip, aš negaliu pasirašyti jokio dokumento, tai jis neturi pagrindo pasirašyti, kokį įsilavinimą. Ir viskas būtų baigėsi. Tačiau šitas nebuvo padaryta. Noriu kitą paralelę palyginti. Kaipgi buvo į šitą postą atsisėdo gerbiamasis direktorius. Irgi tada, jeigu būtų kas nors davę į teismą, nežinau, kaip teismas būtų. Bet vis tik tai, reiškia, ir vėl tai dėl to nukentėjo žmogus, diplomuotas tada žmogus, nukentėjo turintis labai aukštą kvalifikaciją ir diplomą. Tai va, paradoksas toks, likimo grimasas, bet matot, kas gaunasi. Gaunasi taip, kad neprincipingumas veda vienas pas kitą. O aš manyčiau, kad pažeidimai, aš ne juristas, negaliu vertinti šitų pažeidimų. Tačiau 4 punktai, kuris man aš perskaičiau, jie visiškai akivaizdūs. Ir aš balsuosiu už atleidimą. Gerai, ar dar, gal mes jau čia labai per daug šnekam? Gal baigiam šnekat, dar mačiuliu. Čia buvo iškeltas visai kaltinimų ir dėl neadekvataus patikrinimų skaičius, ir kiti kaltinimai. Vis tik tai manyčiau, kad reikėtų duoti atsakymus į tos kaltinimus. Priešim atveju čia atrodytų kaip kažkoks kontrolės. Aš nežinau, kad čia kontrolė gal galėtų sakyti, kodėl buvo tikrinamas praeitais metais